Labas vakaras, sveiki visi krepšinio aistruoliai. Kėdainių arenoje esame mes, kviečiame į ją užeiti. Alytaus Dzūkija, čia Panajotis Kalaidzakis, iš toli, trys taškai. Per tas porą minučių spėjo pasižymėti viskuo. Kristupas Žemaitis greitajame puolime, dar viena Nevėžio klaida. Kol kas Jasaitis dažniausiai šiandieną atakuoja Dzūkų puolime, Panajotis Kalaidzakis pelno savo penktąjį tašką. Daug laisvės. Ir dar viena bauda. Alytaus tik tai pradeda profesionalo karjerą. Tadas Rinkūnas, taiklus metimas iš toli lyginantis rezultatą. Martynas Zigmantavičius, Danisevičius iš toli. Labai svarbus metimas, vėl šiek tiek mažinantis. Kur kas rimtesnis varžovų žvilgsnis. Cedrikas Barefildas. Dar vienas rizikingas perdavimas, Marinėlį, Jucikas ir puikiai susikalba kroatas su Matu. Vasiliauskas trečiojų bandymų iš trijų taškų zonos, pataiko. Tvarkaraštį ir neleidžia iki galo būti tikriems, kas, kada ir su kuo žais. Nevėžis kėlinio pabaigoje. Rodydamas į savo kaukę, kuri turbūt trukdo atlikti tokius perdavimus. Jasaitis, trys taškai. Galbūt tai geras ženklas. Ir negalima taip Simui Jasaičiui leisti įsisiautyti, tai aišku, puikiai supranta. Ir Kėdainių krepšininkai Arielis Hukportis, dėjimas su pražanga. Atsisako Modesto Paulausko užtvaro, Simas Jasaitis, vėluoja prie jo į Džei Montgomeris, du tritaškius pataikęs Jasaitis pataiko. Jasaitis, trys taškai. Simas Jasaitis, vien per... metikas, bet pataikyti gali, čia blokuojamas Justo Tamulio metimas. 3-1, Dzūkai puola, Simas Jasaitis, 23 taškas. Kalaidzakis dabar išmuša kamuolį, Barefildas. Kalaidzakiui kabino kamuolį, šis nepataiko, Lukošius yra laiku ir vietoje. Jomantas Jasaičiui atmestas kamuolys, Jasaitis iš toli, 3 taškai, Simas Jasaitis. Variau gal ir trumpinti atakas, netrukus reikės Nevėžiui, Cedrikas Barefildas, 2 taškai ir pražanga. Barefildas. Prieš Jomantą iš trijų taškų zonos metą ir pataiko Cedrikas Barefildas, palikdamas tik tai 3 taškus. Cedrikas Barefildas. Ir pataiko net ir tokį metimą, išvengdamas žingsnių taisyklės pažeidimo. Cedrikas Barefildas, nu čia vėluoja, Nevėžis kažką daryti ir tas vėlavimas virsta į neaiškios kilmės metimą. Nesusikalbėjimas, jaunystė. Kvailystė. Kartais gal ir taip galima pasakyti. Dzūkai turėjo daugiau patyrusių žaidėjų, daugiau šalto proto rungtynių pabaigoje ir laimi šias rungtynės 82-78 su tuo Alytaus.